Gražiai. Už medžio tam atsimėtų. Nu, nemačiau, kur šatų skrendu. Ką? Pumas atsukiu, sniperį turim. Turim. Davai, turim. Čia atsargiai, ten pumas iš karto dar matot. Va. Va. Pašaudyk. Į, pašaudyk į tą vietą. Palauk, einam. Pašaudyk man krūms, rodi, kurioje jis vietoj yra. Šaudyk, bėlė. Nesiskaitas, čia tai nesiskaitas. Nu tai čia ne granatas. Jis. O, namo kampas, namo kampas. Yra. Ką? Girdi, už pastato kampą, už pastato kampą pas tavi. Nuėmiau.
prie dviejų aukščio nuimiau.